Nu ką, pažiūrėkite, mes esame čia. Kur mes esame? Laive. Mes plaukėme kur? Nidą! Į Nidą! Ir ką reiškia, kad mes jau nuvažiavom beveik 400 km ir mes jau judame į Nidą. Tam buvo visas tas varimas, bėgimas, lėkimas, kad suspėtumėm pasiekti per 3 dienas pajūrį, o toliau jau lieka poilsis. Nesušalai? Ne, nesušalau. Taip, mato teisingai, laukiniai Nidoje. Oi, nauja pižama čia tokia. Jeba, kokia graži. Labas rytas. Jūs dabar žiūrite 3 žygio dienos iš Vilniaus į Palangą rytą. 3 rytas. Matote, man po manimi nėra kojų. Aš esu ore ir pas man yra toks vaizdas. Toks vaizdas, aš toks vargšelis. Nebegaliu miegoti, nes šviečia saulė į veidą. Nu, čia pajuokaujant. Iš tikrųjų tai yra tobula dienos pradžia ir dar reikia suprasti, kad šiandien yra 1 vasaros diena, birželio 1. Man atrodo, tobuliau negali būti toks rytas. Mes šiandien taip pat atsikėlėm taip, kaip matot, o miegot nueisim Nidoje prie jūros. Nu, tiesiog norisi viską fiksuoti, tam, kad atsimintum, nes dabar atrodo kaip sapnas, o kai nufilmuosi ir vėliau galėsi pažiūrėti, suprasi, kad čia mes gyvenam tokioj pasakotokiam sapne. Tai visiems linkėjimai, linkiu jums irgi tokio sapno, tokios pasakos. Nu, turbūt ne kiekvienam, turbūt kitas pažiūrės, sakys, na, čia paukščiai nuo pat ryto, čia, nežinau, man sunku rasti tos neįgiamus dalykus, nes mano čia yra tobuliausias toks rytas, tai, bet turbūt ne kiekvienam, tai, kam patiktų atsikelt baltose patoguose, viešbutį kokiam, ne, man tai ne. tą tu gali nusipirkti bet kada. O va taip, nu irgi gali pasikabinti bet kada. Bet tam reikia kažkokio tai didesnio indėlio į tą tokią nakvynę. Gerai, einam paklausim, ar kas nors sušalo šiandien, bet aš labai nemanau, nes kažkaip labai šilta naktis buvo. Susimaudėm, atsišviežinom. Ar kam nors buvo šalta šią naktį? Ne, man atrodo, kad jau šią naktį tikrai nebuvo. Nebuvo? Karšta? Karšta šiandien iš viso. Dovilė gailėsi turbūt. O, jisai ten duoda vaizdų. Pusryčiai padaryti, mes beveik pasiruošę išvažiuoti. Įsipakuojamės, dabar yra 7:24, išvažiuojam 8. Nu, dangyrai nesušalai? Ne. Kodėl? Su mėgimu aš mėgojau. Ei, žiūrėkit, parodysiu pusryčius. O, Dovilė nesušalo jau šiandien, Dovilė. Pusryčiai. Nesušalai? Ne, nesušalau. Karšta buvo? Vidury naktis užsidėjau antrą miegmaišį. Man, tai buvo, reiškia, verta. O. Nu, pirma tokia karšta diena, saulytė kepina. Nuvažiavom jau kem 7 kilometrus. Tai kaip ir nemažai, kaip ir įpusėjom beveik šios dienos maršrutą. Laivas jau užsakytas. Mūsų didelis laivas, nes mūsų yra 23. Prisijungė dar viena dalyvė. Viktorija, senbuvė, kuri jau, nežinau, daug metų nevažiuoja nuo Vilniaus. Prisijungė čia tik tai pajūrį pavažinėt, bet vis priimam, nu, nes senbuvė, jeigu pirmą kartą žmogus važiuojantis prašytųsi, nu, nepaimtumėm nuo kažkur kitur. Aišku, visada dar išimtis, bet yra tam tikros taisyklės. O kodėl? O todėl, nes
Nu, tu turi visą pajusti, turi visą tą sunkumą išsirėpti ir tada pasidarai komandą. O ne kai atvarysi šiandien gal ir... kas čia tokio? O mes jau va... trečią dieną tą pačią košę valgom. Tai dabar lekiam pietauti. Nu ką, taisom įdegį? Taisom įdegį. Papietavom, pavalgėm, ruošiamės judėti toliau. Dabar mums tiesiu taikymui Šilutę. Kokį 40 km iki Šilutės? 37. Išjunginėjom visi mobilius duomenis, kad Rusija neprisijungtų tarp tinklinius. Nes čiagi būna prisijungiau prie jų. Vienu įpū, ką tik įprūdijom 30 km. Štai važiuoju, galvoju, man atrodo, čia mano rekordas. Tiesiog vienu tokiu prisėdimu 30 km ant, nežinau, bus greitis ten 25 gal, taip jau palaikėm. Tai ir gerai, ir blogai, smagu, bet ne visiems, tam kam gale, kas pavieniui tai sunkiau yra. Bet tos grupelės tai yra mastas dalykas. Čia šitam žygiui daug kas atranda tą važiavimą grupiai. Tai sumoj turim šiandien jau 78 km. 10 km Šilutė. Čia yra Grantas, kapitonas laivo. 108 km ir mes plaukiam į Nidą. Žiūrėkite, mes esame čia. Kur mes esame? Laive. Mes plaukėme kur? Nidą! Į Nidą! Ir ką reiškia? Kad mes jau nuplaukėm beveik 400, nuvažiavom beveik 400 km ir mes jau judame į Nidą. Tam buvo visas tas varimas, bėgimas, lėkimas, kad suspėtumėm pasiekti per 3 dienas pajūrį. O toliau jau lieka poilsis. Liko mums čia 100 km, gal iki Palangos, bet mes jau lėtai, neskubant, besimėgaudami jūrą ir nuostabiais saulėlydžiais. Tai ir tu gali būti čia, kviečiu ir kviesiu minti į Palangą kartu su laukiniais. Taip, mato teisingai, laukiniai Nidoje. Pasiekėm Nidos marių krantinę. Ir lekiam į nakvynės vietą. O tai, visų matot mano veidą šviesą. Pasakiško saulėlydžio, kurį mes kiekvienais metais susisakom. Kas vyksta? Vyksta vakarienės gaminimas. Čia vat gaminam vakarienę, bet aš ką jums noriu parodyti. Patį keiščiausią daiktą, kokį žmogus yra atsivežęs iš Vilniaus iki Nidos su dviračiu. Ką jis atsivežė, pažiūrėkit. Metalo ieškiklį. Ieško metalinių kankorėžių. Dabar mes juokimės, bet kai jis ras aukšto luitą, o mes visi tada pažiūrėsim, kas juoksis paskutinis, taip sakant. Bet taip, fiksuojam, čia yra pats keiščiausias daiktas, kokį esu matęs, kad žmogus vežtųsi tiek daug kilometrų. O žiūrėk, ir kastuvėlis. Šiandien bus vakarieniai salotos. Aleksai, kur eini? Makaronai. Ir makaronai. Oi, nauja pižama čia tokia.
Einu prie jūros, toj parodysiu saulėlydį, jums pažiūrėkit. Kaip mums pasiseks? Jums labai pasiseks, žiūrėkit vaikai. Toj parodysiu, dabar parodysiu kitą pusę, kaip atrodo vaizdas. Va, matot, tuo išlysiu ir ten bus saulė. Pažiūrėkit, kaip gražu. Pažiūrėkit. Va. Oh my god. Oh my god. Pas mus, bet nu, kiekvienam žygiai tas pas. Geras. Beleka, ne? Taip. Beleka. Visi tiesiog su telefonais eina, va. Telefonas padėk. Viskas, žiūrėk. Va. Labas, Saulytė. Čia Kristina, Aistė, Smiltė. Smiltės pižamą naują matėt? Oho, kokia graži, pasipuošus. Bet gerai, atkeliavot, viskas sėkmingai. Sėkmingai, labiau negu sėkmingai viskas. Labai gerai. Pavyko, viskas atvažiavom, viskas. Šeimai labą vakarą. Palauk, perjungiam, va Darius, pasirodo Darius. Matai, mes gelbėtą turim, pažiūrėk, visas raudonas. Visas. Tai ten giliau nelabai raudonas, bet normaliai. Žiūrėk, dar pamatysim, nusirengs gal dar. Ne, nebūtinai. Ne? Raudoną užteko. Gerai, gerai. Mane baisiai įdomu. Nu taip. Va, čia tą nuotraukėlę vis tiek turiu įmest, kaip mes išsimaudėm, pašokom čia ir palydėjom saulę. Dabar viskas, paskutinis saulės spinduliukai. Ten. Nebefilmavau nieko, tiesiog buvom čia ir dabar momente. Tai va, linkėjimai gal, net nežinau, ar čia verta dar eiti, dar rodyti jums tą vakarienę. Nu gal einu, parodysiu dar trumpai ir viskas ir baigsim ten. Gerai, keliaujam į Laužavietę. Čia mes vakarienės dar neturim, bet turim lobių ieškotoją. Ką radai? Atidaviau monetas ir šiukšlės. O kur atidavai monetas? Kokias monetas radai? 2 sovietų laikų ir 1 kažkokią... A kur jas atidavai? Centai. Pas jaunuolę. A. Kur tas jaunuolis? Ką, auksą jau žiūriu, skaičiuojat? Gramus? Ką radom? Ką radom? Ką radom? Parodyk greitai. O, Čia. Tu pažiūrėk. prašau. Žodžiu, seną monetą. Auksą turbūt nebus. Seną monetą radom. Smagu kažką rast? Visada. Viskas, žodžiu, pavalgėm, matot, laužas dega, viskas tobula, vaizdas turbūt nekoks, raudonas veidas nuo saulės nudegęs, tai slėpiuosi plaukais ir sakau labanakt, iki susitikimo kitą dieną, rytoj. Stebėt galėsit mūsų atostogas, kaip mes ilgsimės prie jūros. Maksimaliai, kol laiko keliai. Vakarienė ant laužo neplauti dar puodai, nuo varginų plauna žalio miško klodai. Miške ir kopose nakvyniai sustojom ir skrusdėm savo kūną.